pirmą kartą aš Foals išgirdau 2014 metais Open Air festivalį ir aš dar nežinau, kas jie tokie. Ir aš tiesiog stovėjau prie main stage'o ir girdžiu Hebra ten nu, labai gerai kalą. Taip, wow, aš toks, wow, kas čia per grupę pasižiūrėjau, žodžiu, visam tam programui. Ir tada žiūriu, o, Foals. Tada grįžau namo ir parsisinčiau visus albumus, kurie iki tol buvo išleidę ir buvo labai jėga. Man tai pasakė Jakas. Jis pasakė, kad atvaro Falsą į openerį, bet čia sekančių metų, 16 metų openeris. Jo, ir tada sako, paklausyk, žiauriai geras bendas, ir aš tada paklausiau ir buvau toks, nu jo, blemba, gal ir nieko bendas, ir tada išgirdau gyvai ir buvo šiaip tikrai visai zaibys. Aš dar prisimenu, kai jos pirmą kartą pamačiau ir va būtent tuo pačiu metu mes kaip ir pradėjom grot, ir vat vienas mūsų gabalas divina, kur eina mano gitaros partas pagrindinis ten tas, nu, tipo, rifas. Tai, vat, jis man buvo toks labai falsuškas kažkodėl, labai atpažinau, vat, tokį, vat, jausmą jame. Nežinau, man bent jau tai tikrai davė, kadangi aš jau klausau jų vienas. Turbūt, kaip ir džiugui, kurio čia nėra, tai inhaler būtų, nes jinai, nu, tai visiškai talžo, taško, traiško, viską, kas įmanoma. Ir atrodo, kad tu prieš tą gabalą esi tokia maža skruzdelytė, kur ateina Filipakis ir sutripia tave, tiesiog taip, va taip ir viskas ir sutraiško. Aš esu matęs Foals jau 2 kartus. Ir neketinu nustot, nes labai gerai daro dalykus jie savo. Man labai patinka ir kiekvienas jų laivas būna toks visiškai kažkoks toks magiškas patyrimas, nes nesupranti, kas dedasi. Nu, Falso frontmanas, tai Janis jis labai gerai daro. Nu, nežinau, aš kai mačiau jį ir bėgantį per visą didelę sceną ir crowdsurfinantį ir ta prasme jis atrodo, nu, dar jau nieko daugiau nebesugalvos ir vat vėl sugalvoja ir vėl padaro. Ir tada visi jo draugai, visa jo kompanija, labai jie irgi smagiai susigroja ir atrodo, kad jie yra vienas toks didelis mėsos gabalas, kuris labai skanus.